augalų entuziastai. Sveiki, šiandien su jumis sveikinamės augalų entuziastų laidoje ir esam absoliučiai kvepiančioje studijoje, nes šiandieną mes kalbamės, bent jau pirmojoje šitoje rubrikoje, apie svogūnų laiškus. Taip, būtent. Pavasaris kvepia svogūnų laiškais, bent jau man visą laiką. Ir aš norėčiau pristatyti Liną Liubertaitę ir save, Renatą Inšajienę. Ir mes šiandien rubrikoje sezoninė virtuvė šnekėsimės būtent kaip užsiauginti skanius, sveikus, žalius ir tvirtus svogūnų laiškus. Sveiki visi. Ir kaip visada, Renata tikrai duos kokiu nors receptu su jais. Skanių patarimų, tikrai. Tai Lina, kuo skiriasi svogūnai auginami laiškams ir svogūnai auginami roputėms? Nu, jiegi skiriasi iš esmės, ne? Na, dažniausiai tuos svogūnus, kuriuos mes auginame, galime naudoti ir tam, ir tam. Tačiau kai kurias veislės, kurias mes auginame laiškams, nebūtinai mes galime juos, nebūtinai mes juos auginame valgymui roputėmis, nes jos tiesiog tokios neužauga. Ir kaip ir visuomet, pagrindinė informacija mes galime rasti ant pakuotės. Sėklų pakuotės. Taip, kai jau kalbam apie tai, kaip arba pasirinkti. Sudinukų. Taip. Bendraja prasme, tai jeigu tai yra svogūnai laiškams, jeigu tai yra laiškiniai svogūnai, būtent. Tai dažniausiai taip ir yra, kad mes tada vartojame jų laiškus. Dažnu atveju mes galim tiesiog daug kartų juos nurėžti tiesiog ir svogūnų laiškus sunaudoti ir jie vėl atželia. Tai va tai ir yra būdinga laiškiniams svogūnams. Na, tuos, kuriuos mes auginame tam, kad valgytume tą roputę, tai jau juos jau mes tiesiog ir kitaip pasirinksime. Tai jau laiškiniai svogūnai netiks, nes roputė jau būna nuo mažytė tokia, mažulytė ir tokia tiesiog netam skirta. Ir ropiniai svogūnai imami jų derlius imamas tada, kada jau laiškai apdžiūva, ar ne? Jau tokie, kai būna apdžiūvę, tada laikas rauti, bent jau aš iš savo patirties galiu sakyti, tada jau laikas rauti roputę. Tai jau kai auginame dėl roputės. Taip. O tai kada jau dabar, na, pavasaris kovo pati pabaiga ir kada galime lauke į žemę sodinti svogūnus? Taip, tai yra keletas apskritai svogūnų auginimo būdų. Galima pradėti juos auginti nuo sėklos, tiesiog pasisėti. Tai galima tą daryti jau vasario viduryje, ant palangės tiesiog. Bet taip, taip, pabaigsiu iki pabaigos, pasėjam, po kurio laiko pikuojam ir dar po kurio laiko tada mes persodiname juos į dirvą lauke. Tai būtų kažkur apie gegužės vidurį. Bet reikia pasakyti, kad iš tikrųjų šis būdas toksai reikalaujantis pasikapstimo tokio geroko. Jo, todėl, kad jeigu mes palygintume su sodinimu, tai kai mes nusiperkam jau sėjinuką, vadinasi tą jau mažytę roputę. Arba net jeigu mes didelį jau svogūno tą roputę sodinam, tiesiog įkišam į žemę, tai mes turime rezultatą gerokai greičiau, o be to nereikia labai taip atskintis su tuo sodinimu ir priežiūra. Ant palangės, ar ne? Ne tik ant palangės, bet didesnė grėsmė yra, kai mes jau persodiname. Todėl, kad pikavimas yra papildomas darbas. Mes turim labai prižiūrėti, kad pikdžolės neužstelbtų jų. Nes, na, įsivaizduoja, ar mažas daigelytis, ir jisai turi sukovoti su pikdžolėmis, kurios vis tiek irgi norės savo pasiimti. Ar vis dėlto tai bus svogūno roputė, kuri jau, na, žinai, jau jai, kaip sakant, taip, vienodai. Niekas nebaisu, nes jinai didelė. Tai iš tikrųjų tiesiog pasodinus svogūno roputė yra gerokai paprasčiau ir nereikia taip atskintis, o rezultatas vis tiek bus. Tai aš sakyčiau, kad paprasčiausias variantas būtų atšilus orams tiesiog paimti ir pasisodinti svogūno roputės, kaip jūs pasirinksit, ar jau tuos einukus mažesnės, ar jau tas didesnės ir kokią veislę jau norėsite, tiesiog tiesiai į dirvą. Ir tu rekomenduoji tai daryti, kada? Na, pagal orus, kai užšils žemę, tai galvočiau kokią gegužį kažkur. Gegužį, ar ne? O aš vat svogūnus roputėmis sodinu iš rudens. Lapkričio pradžioje, na, šiemet taip sodinau
tiksliau pernai sodinau lapkričio pradžioje ir aš tikiuosi, kad jau gegužės vidury pradžioje aš skinsiu svogūnų laiškus. Aš tokią patirtį turiu kelis metus ir man labai pasiteisino, kaip žieminius česnakus sodiname iš rudens, tai aš vat, svogūnus pasodinu iš rudens roputėmis ir anksčiau turiu svogūnų laiškų, kas iš tikrųjų labai džiugina, nes pavasarį visi mes labai norime turėti svogūnų laiškų ir kitų žalumynų kuo anksčiau, ar ne? Tikrai taip, nori dar vieną triuką pasakysiu? Taip, labai. Galima sodinti juos, jeigu dėl laiškų, tai tiesiog šiltnamyje. Nu vat, neturiu šiltnamę, žinau. Vis dar svajoju apie šiltnamį. Iš tikrųjų, mes auginame keletą svogūnų šiltnamyje ir jeigu jie yra pasodinti iš anksčiau ir jeigu veislė yra ta, kuri žiemoja, tai mes pirmuosius svogūnų laiškus jau turime kovo pradžioje. Bent jau šiais metais buvo taip. Na va, šiltnamis yra geras dalykas vis dėlto ir svogūnų laiškam taip pat. Na, bet laukia, manau, kad anksčiausiai galima būtų turėti gegužės pradžioje pasodinus būtent ropinius svogūnus iš rudens dar. Nu, aišku, galima ir ant palangės užsiauginti, tai jau galima, gerokai. Jo, galima ant palangės, aš manau, apie tai tikrai dar pašnekėsime, bet dar aš noriu vat, pasiklausti tavęs, ką tu galvoji apie sėjamus svogūnus laiškams, nes aš tokius auginu. Visą laiką, kai jau praeina tas mano pasodintų prieš tai svogūnų, na, iš rudens, va, tuos, kur pasakau laikas, kai aš jau nuimu jų derlių, tada visą laiką pasisėjau, kad turėčiau svogūnų laiškams dar sėjamų svogūnų. Ir tada vat vasarą ir rudens pradžiai būtent naudoju tuos sėjamus, kurie man labai pasiteisino. Aišku, jie visiškai ropelės neformuoja, bet svogūnų laiškam galima turėti, kas yra aktualu įvairiem azietiškiam patiekalam, aš jį apibarstyti su muštinius. Na, man, pavyzdžiui, svogūnų laiškų daržė turėtų būti visą laiką. Ką tu manai apie tuos sėjamus svogūnų laiškus? Tai be abejo, juos galima sėti ir čia daugiausiai eina kalba būtent apie tos laiškinius svogūnus. Tai kaip ir minėjau, tikrai galima tą daryti anksčiausiai nuo vasario vidurio norint toliau pikuoti. Ir tik tiek, kad svarbu žiūrėti tokiu atveju pasirinkant veislę, todėl kad kai kurios žiemoja, o kai kurios ne. Tai tiesiog iš tų laiškinių česnakų, svogūnų, gali būti, kad dar kažkas iš žiemoja. O mane tai labai užkabino tavo tas tailandietiškų čia kažkoks. Gal tu pasakytum kokių įdomesnių idėjų, kaip naudoti svogūnų laiškus maistui, o ne tik įprastai kaip nors. Svogūnų laiškai tai yra įprastas vat, kinų ir aziečių virtuvės toksai kaip ir, na, galima sakyti, prieskonis. Aš galvoju įprastas lietuvio, tai lietuvio irgi, jo, mes įprastai dažniausiai, kokios pirmosios pavasarinės salotos būna, svogūnų laiškai. Ridikėliai. Ir salotų lapai, ar ne, su grietinė. Nu, tai va čia yra tas tradicinės, kurį dar iš vaikystės prisimenam, bet svogūnų laiškus galima truputį ir įvairiau panaudoti. Galima pasiruošti svogūnų laiškų tempūrą, toks japoniškas būtų patiekalas. Wow. Jo, labai skanus. Taip pat galime pasidaryti na, bet kokį kinietišką patiekalą, ar tai būtų aštri sriuba, ar tai būtų kažkoks vokas, tai jį apibarstyti svogūnų laiškais arba į kepimo pabaigą irgi įdėti svogūnų laiškų. Ir jų tikrai reikėtų nemažai įdėti. Nu, vat, svogūnų laiškai būtent azietiška virtuvės tą skonį sustiprina. O dar pasidalinsiu tokiu savo labai mėgstamu vasaros pradžios ir net gegužės pabaigos patiekalu, kai jau atsiranda tie stori, tokie tikrieji svogūnų laiškai, bet tai bus lietuviškas patiekalas. Nežinau, gal ir tu gamini. Kepti svogūnų laiškai su kiaušiniais. O, tai čia mūsų kaimo yra pats geriausias patiekalas. Taip, nes jeigu mes galime iškepti omletą su svogūnais, kiaušinius su svogūnais, ispanišką tortiliją su svogūnais, arba ten itališką omletą su svogūnais, tai lietuviai, nu bent jau mano kraštuose Dzūkijoje, kepa svogūnus su trupučiu kiaušiniu. Mes pridedam pilną keptuvę svogūnų. Bet laiškų būtent. Būtent svogūnų laiškų. Storųjų tokių. Taip, storųjų. Taip, tie, kurie vasaros pradžioje daro. Juos, aišku, kaip pridedi pilną keptuvę tų laiškų, kai jie kepa paskui sukrenta ir ant viršaus įmuši vieną kiaušinį, išmaišai. Nu irgi nepavadinsi kiaušiniai su svogūnų laiškais. Tikrai ne, nes čia yra kepti svogūnų laiškai su vienu kiaušiniu. Bet pasakiškai skanu, aš daduosi ant duonos juodos su sviestu.
tokie pusryčių sumuštiniai būna nuostabus. Tai ne dabar, va šnekant, man jau seilės kaupiasi burnoje. Tai va. Ir dar norėčiau paminėti vienus tokius svogūnų laiškus. Tribulkos. Na, šia taip ūkiškai kas pradėjau. Čia? Čia? Jo, tai čia yra tokie svogūnų laiškai, kurie žiemoja mano darže. Aš bent jau juos gavau iš vyro močiutės. Ir jie yra daugiamečiai. Kai kur aš radau jų pavadinimą, kad tai yra žieminiai svogūnai, kai kur, kad tai laiškiniai svogūnai, bet aš vadinu juos tribulkomis, nu, nes taip labai juokingas pavadinimas, bet taip vadinama vyro močiutė, mano mama, ir jie irgi labai anksti atželia. Tai mano daržo yra kaip ir pavasario toks pasididžiavimas, kad aš anksti turiu svogūnų laiškų, o dėl to, kad aš juos sodinu arba iš rudens, arba va tie, kurie žiemojantis tribulkos. Taip, pamatai, tai čia va tie laiškiniai, kurie žiemoja ir žiemą ir jie atželia puikiausiai. Jo, ir jie yra daugiamečiai, pas ne vieno iš pakeltų lysvių, jie gyvena jau dabar ketvirtus metus, jau bus ketvirtas sezonas. Jo. Bet jų laiškučiai yra plonyčiai, nu tu juos žinai, jie paskui žydi tokiais mėlynais žiedeliais gražiais, kuriais galima puošti. Taip, bet aš nežinojau, kad tai yra tribulkos. Nu, va, dabar žinos ir aš kažkuo tai galiu praturtinti tą pažodyną. Taip, Renata, o jeigu mes užsiauginame svogūnų laiškus ant palangės, tai jau tikrai kiekvienas tą gali padaryti. Man atrodo, visi darželiai ir mokyklos būna nusėti palangės taip, jau taip. Na, visokiais indais svogūnų laiškais. Pavyzdys, vat mano prieš kažkur, na šitie jau beveik prieš mėnesį pasodinti, jeigu galima taip sakyti, ir sužėlę, aš specialiai derliaus nėmiau, tai va, matai, koks miškas užaugo. Taip, čia bet, mes jau studijoje turime, Renata atsinešė gražų pavyzdį pasižiūrėti. Taip, bet irgi yra šiokių tokių subtilybių, nes aš svogūnų laiškus ant palangės auginu daug metų, beveik kiekvieną vasario pabaigą, kovo pradžią aš juos na, pasimerkiu galbūt, na, negalima sakyti pasisodinu, nes tikrai aš jų žemę dažniausiai nesodinu, nors yra toks būdas irgi sodinti į žemę, bet man kažkaip labiausiai pasiteisino panaudoti kiaušinių dėkliukus, tuos plastikinius, pernaudoti. Tai yra labai kaip ir, na, ekologiška, nes galima juos pernaudoti ir labai paprasta, nes esmė yra, nu, bent jau man auginant svogūnus namuose ant palangės, svarbiausias dalykas yra, kad jie nesmirdėtų. Tu turbūt, na, žinai, užeini kartais į namus, nu ir tas svogūnų kvapas toksai, na, pūnančios roputės kvapas, tam, taip, kad išleistų tą žalumyną, tuos laiškus, tai esmė, man atrodo, yra nesumerkti visos svogūno roputės į vandenį. Kaip anksčiau, aš atsimenu, mačiutės augindavo iki pusės įkišą tą svogūno roputę, nu ir, aišku, jinai išleidžia tuos svogūnų laiškus, bet jinai ir papūna nuo to vandens. Tai vat, ką galima padaryti patogiai su tais atlikusiais kiaušinių dėkliukais, nu, plastikiniais. Tai iškerpam ten apačioje tokią skilutę ir kitą dangtelį uždengiam iš apačios. Ir tada būna taip, kad tik tai šaknelės leidžiasi. Kad tas vanduo apačioje yra, jisai nesiliečia su pačia ropute, tik tai su pačia apačia roputės liečiasi. Ir ta roputė išleidžia, aišku, šaknelės. Bet nai nepūna, nėra tokio kvapo. Jeigu ir būna kvapas, tai su šviežių svogūnų laiškų. Kas nu, o yra pakankamai, kvapas, jo, nepuvimo. Tai aš manau, tai yra pakankamai aktualu. Bet aš dar esu mačiusi, kad žmonės 5 litrų buteliuose nuo vandens augina. Bet ten jau žemės pripila į vidų ir padaro tokias skilutes ir prikiša tas, sukiša tos roputes. Ar tu esi mačiusi tokius? Tai be abejo, tikrai taip. Ir yra dar keletas tokių dalykų, ką reikia žinoti, kad nebūtų to nemalonaus puvimo kvapo, jeigu auginate svogūnų laiškus namuose. Vienas dalykas tai taip, tikrai nereikia sumerkti visos roputės į vandenį. Aš tam naudoju kitą dalyką. Taip, labai įdomu. Naudoju pomidoriukų, tokius kaip stiklainėlius plastikinius, su kuriais tiesiog parduotuvėje dabar perku mažuosius vyšninius pomidoriukus. Aha. Ir būna tarsi tokios plastikinės stiklinės, kurios turi išgaubtą dangtelį su skile viršoje. O, žinau. Tai va tiesiog tą dangtelį apverčiau aukštinkojomis, kad jisai būtų tarsi toksai kaip tarsi lėkštelė. Ir ta skylė viduryje kaip tik yra labai puikiai tinkama
Nieko nereikia kirpti, tiesiog įstatyti tą svogūną. Tai puiku, nu, vat, koks puikus pernaudojimas plastikinių taip, pakuočių. Taip, čia su sąlyga, jeigu, aišku, perkate tuos pomidoriukus. Tuo pačiu pakviesiu klausytojus prisijungti prie mūsų Facebook'o grupės augalų entuziastai, kur mes kiekvieną kartą toliau kalbamės ir bendraujam ir daliname savo patirtimi būtent šitomis temomis, kokiomis kalbame ir laidoje. Ir štai ten aš įdėsiu kaip tik nuotrauką, kaip tai atrodo. Mhm. Nes iš tikrųjų labai estetiškai, paprastai ir iš tikrųjų net kirpti nieko nereikia. Nu, šiaip tai tu mane sudominai, man pačiai labai įdomu jo. O kalbant apie tai, kodėlgi, kaip padaryti, kad kvapo nebūtų, ir ypač kalbant apie tuos daugiaukščius bokštus, tai reikia turėti omenyje, kad svogūno roputės nėra identiškos, tai yra vis tiek gamtos dalykas, viena bus jau pavasaris, didesnė, truputėlį mažesnė. Gal link buvimo jau pati tokia jau, tokia jau truputuka, kita gal bus sveikesnė, kita didesnė, kita mažesnė. Taigi gali būti, kad savaime vienos, kol jos dygsta, auga, leidžia laiškus, jos visos puikiai atrodo, bet tiesiog vieno savo tą sezoną, pavadinkim, bokštę, pabaigs anksčiau, kitos vėliau. Ir tada tos, kurios jau savo syvus visus išnaudojo ir jau pradeda pūti, jas tiesiog reikėtų išimti ir pašalinti. O štai iš to bokšto ištrauktų tą svogūną su, visai, su visom šaknim. Tai aš manau, kad tai žemė prisidrapsto. Tai aišku, sudėtinga, žemė prisidrapsto, kažkiek nepavyksta, kažkiek šaknų lieka ir jos vis tiek pūna. Tai praktiškai didžiausia problema yra ne pradžioje, o tada, kai tikrai labai daug ten tų svogūnų yra ir neišeina po vieną jų pašalinti iš ten. Na, jeigu tai po vieną, tai tikrai puikiai. Nu, supratau. O aš pasidalinsiu dar vienu receptu, kurį įdėsiu dabar į tinklaraštį. Kaip tik su štai svogūnais turbūt gaminsiu, tai keksas su sūriu ir svogūnų laiškais. Negali būti. Nu, tikrai gali būti ir labai skanu. Na, kaip ir bet kokiam keksui reikia riebalų, tai vietoj sviesto naudosiu tyrą alyvuogių aliejų, speltų miltus, jogurtą naudosiu, tarkuoto sūrio reikės, kuris suteiks pikantiškumo ir aišku, daug svogūnų laiškų. Tai tie svogūnų laiškai keksę sukepa ir jeigu mes kepame saldų keksą su uogomis, tai kodėl mes negalime iškepti pikantiško kekso, kurį galima valgyti, na, prie sribos, sakysime, na, visai kaip duona. Bet tik tai atrodo kaip, kaip keksas, prapjauni ir yra tie sukepę svogūnų laiškai ir tikrai labai skanu, labai pikantiška ir rekomenduoju išbandyti. Ir šitą receptą galėsite rasti mano tinklaraštyje sezoninė virtuvė LT. Manau, kad jau iš karto palaidos. Kusik, mane labai čia sudomino, jis intrigavai tokiais, nu, aš niekaip nesugalvoju, va, tokiu receptu. Atrodo, paprastas svogūno laiškas, o va į keksą. Na, matai, svogūnų laiškas, jisai, na, vis tiek gali būti panaudojamas ne tik kaip prieskonis, bet ir kaip daržovė. Tai aš manau, kad mes jų tikrai turėtume dabar pavasarį valgyti kuo daugiau, aišku, ir šviežius salotose, ir taip pat, kaip minėjau, galima dėti į azijietiškus troškinius, įvairiausias sriubas, taip pat, na, va, tą tempūrą išsikepti, pabandyti. Tai yra paprasčiausia tempūros tešla, kurią visi gali rasti internete užėję bet kur, bet na, iškepti, sakysim, ne krevetę tempūros tešloje ar ne kokį, kokią papriką, bet iškepti svogūnų laišką. Ir jisai tikrai ir labai gražiai, labai spūdingai atrodo ir labai skanu, jisai tampa traškus. Na, Renata, neveltui tu esi kelių čia 7 jau kulinarinių knygų autorė. Na, jau 7, tai... Aš čia idėjau tik tai kiekvieną kartą tu mane nustebini ir nustebini. Tai, tai tu mane nustebini, kaip auginti, vat, kaip panaudoti nuo pomidorų. Gerai, gerai, čia prisigyrėme na kitai. Gerai, ačiū tau. Labai iš tokius tikrai patarimus norėsiu ir aš tą keksą išbandyti. Na, o dabar mes kalbėjome su Renata Ničiajene ir aš esu Lina Libertaitė, modernių apželinimo kursų Geltonas Karutis įkūrėja. Su Renata mes atsisveikiname iki kitos savaitės. Na, netrukus po pertraukėlės persikelsime į Geltono Karučio rubriką. Viso gero. Iki. Augalų entuziastai. Laidos Augalų entuziastai rubrika Geltonas Karutis remia Agrochema. Lietuviškos trašos nauja jėga jūsų augalams.
Daugiau informacijos agrochema.lt. Tęsiame laidą augalų entuziastai ir dabar mes kalbamės apie skintas gėles. Kaip ir visuomet, šita rubrika Geltonas karutis yra apie augalus dekoratyvinius, apie grožį, apie dizainą, apie akiračio plėtimą. Tai aš labai džiugiuosi, kad mes turime šitą nuostabią viešnę šiandien. Ir tai yra Angelina Kurauskienė. Sveika, Angelina. Sveika, Lina. Angelina yra skintų gėlių ūkio įkūrėja. Ir aš manau, kad mes iš ko jau ko, bet jau iš tavęs tikrai galim sužinoti geriausiai. Kągi galima būtų užsiauginti tam, kad turėtum skintų gėlių savo kieme, sakyčiau, ir visą vasarą, o gal net ir rudenį. Taip. Ar skiria žmonės apskritai kažkokį atskirą plotelį savo sklipe tam, kad užsiaugintų gėlių savo puokštėms? Manau, tai kol kas dar nėra taip populiaru, bet iš tikrųjų pastaruosius porą metų ši tendencija matosi, kad žmonės daugiau skina gėlės savo puokštėms ir jas neša į namus. Matosi ir užsienyje, kad iš tikrųjų tie patys britai, jie skatina žmonės sodintis tokias lysves atskiras, kurios būtų skirtos skinimui. Ir iš tikrųjų yra pliusų tokių lysvių, nes viena, jeigu žmogus turi savo kažkokį sodelį, sukomponuotą, gražų, tas gėlės skinti kartais yra labai gaila, nes tikrai, iš tikrųjų taip. Matosi ta kažkokia skilutė ar stiebas nukirptas, o jau kai pasisodini atskirą lysvę, kuri skirta skinimui, tai ją gali kitaip traktuoti ir sakykime, ir skinti, ir galbūt atsodinti kažkokius augalus priklausomai nuo poreikio. Tokia vos ne kaip darbinė lysvė. Darbinė tokia, aha, kaip tik vat, man ta žodis ir sukosi, kaip darbinė lysvė, kur gali tada kažkokius augalus pasidauginti, ar ne, tokį, taip. Ir ten pat gali augalų būtent skinimui, būtent puokštės augintis. Man iš tikrųjų labai patinka šitą idėją, nes tikrai kartais sklipai būna kažkokie sutvarkyti, iščiustyti, ar bent jau jie turi kažkokią stilistiką. Na ir netinka ten ta gėlė, bet jinai galbūt labai gerai puokštėje atrodytų. Ir visai nebloga mintis būtų tam skirti atskirą lysvę. Šiaip tai va dabar tokia mintis kilo, kad mūsų močiutės dažniausiai dažuose irgi turėdavo tokias lysvėlės. Taip. A. Ir ką jis ten augindavo? Jos augindavo irgi vairias gėlės. Aišku, galbūt tai buvo šiek tiek atmaina gėlynų, bet panašias lysves tikrai mes galėtume na, ir savo darže atsiskirt, bet jos yra ir dekoratyvios. Tai jeigu, sakykime, jūs tik kūrėtės, tai galima tikrai tą lysvelę laikiną tokią pasidaryti ir grožiui kiemo ir puokštėms. Mhm. Angelina, kodėl mes kalbam apie laikiną? Ar dėl to, kad mes kalbam daugiausiai iš esmės apie vienmetės gėles? Taip, realiai taip. Uh-huh. Apie vienmetės, aišku, yra begalės tiek daugiamečių augalų, tiek vienmečių, kurios yra skinimui tinkamos. Tačiau daugiamečių minusas yra tas, kad jų tas žiedėjimo periodas yra gan trumpas. Vėliau tiesiog žiedai peržydi ir jie prašiau laikosi puokštį. O vienmetės gėlės jos turi tokią ypatybę daugumą iš jų, kad kuo daugiau jas kerpi, tuo jos daugiau leidžia atžalų. Ir visą laiką žydi. Tai yra tikrai tokių augalų, kurie gali laisvai žydėti kokius 2 mėnesius pastoviai kerpami. Mhm. Ir tokia atveju, kuo tu daugiau juos kerpi, tuo taip. Daugiau net ir turi žiedų. Taip, ir tas žiedų. Ciklas gėlė dažniausiai laiko iki savaitės, tai kas savaitę tu realiai turi vis naują puokštę ant stalo savo šviežių gėlių. A, kaip gerai skamba, kaip gerai skamba. Angelina, aš vis tiek, aišku, neištversiu, nepaklausęs tavo kokių nors rekomendacijų. Kokiusgi augalus tu pasiūlytum kad ir dabar pasisėti arba sodinti, nežinau, iš sodinukų, būtent vat šitam tikslui, kad turėti gėlių skinimui. Aš galvojau apie keletą augalų, kurie yra realiai paprasti sėti, paprasti prižiūrėti ir jie ilgai žydė arba
ilgai gyvuoja. Dar norėčiau pridurti, kad puokštės elementai nėra vien tik žiedai, bet tai yra ir žaluma, ir visokie struktūriniai elementai, oriniai elementai. Tai norint turėti efektingą puokštę, galbūt kurią matome dažnai ir salonuose, iš tikrųjų galima užsiauginti ir namuose tokius augalus. Tai kalbant apie konkrečius augalus, paminėčiau visų pirma kosmėjas. Taip. Dar kai kas jas vadina lineliais. Iš tikrųjų, jos turi va, tą ypatybę, kad kuo daugiau kerpi, tuo daugiau jos žydė. Ir jos taip pat iki savaitės tikrai puikiai laikosi vazoje. Taip pat dabar į madą grįžta gvaizdūnės, zinijos. Jas taip pat augindavo mūsų močiutės, bet dabar yra tikrai nemažai įdomių veislių išvesta, kur spalvos ir formos varijuoja labai plačiu spektru. Ir taip pat jos ilgai laikosi vazoje ir ilgai žydė. Bet jos tikrai labai ilgai laikosi. Aš labai kažkada ilgai. Esu pasisėjusi zinijų tokį miksą ir nuo tai laiko aš tada taip nesupratau. Apskritai, kas čia per nesąmonė yra augalų miksas? Tai buvo tos pačios kaip ir zinijos, tik tai skirtingų spalvų. Nes tiesiog kieme atrodo kažkoks tai chaosas. Bet dabar galvojas apie skinamų gėlių lysvę. Iš tikrųjų, va, tas miksas visai būtų gerai, nes tada tu turi įvairių spalvų zinijų ir gali nuolat jas kaitalioti ir įvairius derinius susikurti. Jo, miksus turėti toje lysvėje yra gerai, bet kalbant apie sėklų miksus, aš šiek tiek jų privengiu. Nes, sakykime, tame mišinyje ne visada bus vieno daugumo gėlės. Tai reiškia, jeigu jūs pabersit lysvėje, vienos pradės aug, kitos dar neišdygusios ir tos anksčiau išaugusios tiesiog užgošės. Taip pat ne vienodo daigumo gali būti, tai bent jau mes ūkėje tikrai nenaudojam miksų, bet, sakykime, geiškam tokiam vartojimu gal ir galima pabandyti. Mhm. Gerai, dar rekomendacijų norėčiau. Mhm. Dar kalbant apie gėlę, kuri ilgai tikrai žydė, tai nėra sėjama gėlė, bet jinai nėra tokia brangi, kurią, sakykime, reiktų kažkaip rūpintis papildomai, tai yra jurginas. Aha. Tai vat, jurginai žydė... Man atrodo, irgi grįžta labai mad, ar ne? Buvo labai grįžta, aš manau, kad per ateinančius 5 metus tai čia bus topas jurginai, nes... Tokia begalybė veislių, spalvų, formų, aukščių ir žydėjimo laikas tęsiasi nuo liepos vidurio iki pačių šalnų, tai iki spalio pradžios. Ir taip pat galima skinti jurginus 2 kartus per savaitę, sakykime. Nu, fantastika. Jo, žiedų vairovė, tai tikrai yra ir spigliuoti tokie tarsi, ir apvalus tokie žiedlapiai, ir pilna viduriai būna kaip bumbulai tokie kai kurie, ne? Taip, ir jų ta forma leidžia būtent išpildyti puokštėje tuos įvairius struktūrinius reikalavimus, kad, sakykime, paimi spigliuoti jurginą ar paimi kažkokį mažiuką pompon ir, na, nereikia ieškoti kažkokių kitų veislių gėlių, norint turėti tokią įvairovę turinčią puokštę. Tai vat, ir jurginai nėra iš ties tokie brangus, kad, sakykime, juos reiktų galbūt iškasti. Jeigu neturit galimybę saugot, aš manau, laisvai galima palikti žemę ir palikti kaip kompostą. Ir tiesiog kiekvienais metais pasisodinti iš naujo, nesukant galvos, kad kaip aš, jeigu neturi sąlygų išlaikyti per žiemą. Taip pat jurginus galima auginti ir vazonuose. Aš nesu labai vazonų entuziastė. Nes... Kai turi ūkį, kam to vazonas jau kinti? Tiesiog nepasilaisto vazonas kažkaip. O žemėje tai dar lietus palieja. Bet viena iš alternatyvų, pavyzdžiui, turint mažą plotą, tai irginus vazonas tikrai galima auginti. Kalbant apie tas smulkesnės gėlės, nes čia aš išvardinau žiedus, kurie, sakykime, atkreipia pagrindinį dėmesį puokštėm. Pagrindiniai žiedai. Tada yra tokie atraminiai dalykai, atraminiai žiedai. Tai dabar paminėsiu galbūt ne itin tradicinius dalykus, bet jie yra auginami, pavyzdžiui, daržininkų. Tai yra krapai. Wow. Krapų žiedynai iš tikrųjų atlieka tą funkciją oriškumo, laisvumo. Taip pat jie yra žalios spalvos. Tai iš tikrųjų gražiai atrodo. Ir jie ilgai laikosi puokštėje? Taip, patys žiedai. Žiedynai, taip.
bazilikai, bazilikų žiedynai irgi labai gražus. Ir jie ilgai laikosi, bet čia reikia pabrėžti, kad būtent žiedynai. Tada, kai jau pradeda tas stiebas šiek tiek medėti. Mėtos. Mėtos priduoda ne tik žalumos, bet ir pačio kvapo. Na, tu, jeigu kažkam įteikinėjai tą puokštį, iš karto tas kvapas surišo tą akimirką su puokšte. Tik tiek, kad apie mėtas jau tada reikia jas atsargiau kažkaip auginti, nes jos jau, jeigu joms patinka, labai jau jos linkusias išplisti. Taip, joms reiktų arba irgi tose pačiose vazonuose nusipirkti kažkokį vazonėlį, arba atskirai kažkur duoti vietos. Pakeltą lysvę, pavyzdžiui, ar ne? Taip, nu ir dėl arbatų ir viską galima priderinti. Tada žalumai priskirčiau ir burnoti, nors tai yra kaip ir gėlė, bet, sakykime, funkcija puokštai dažniau atlieka kaip žalumos. Tai burnotis irgi turi tą savybę, kuo tu daugiau kerpi, tuo jisai iš šonų leidžia atžalų ir tiesiog pasidaro kaip krūmas. Galbūt mes esam įpratę matyti tą vieną stiebą, bet galima ir taip daryti kerpant. Ir jį irgi galima dabar sėti, ar ne? Šiuo metu, taip, siūlyčiau už maždaug kažkokio mėnesio, nes jie greitai auga. Šiaip visos gėlės, kurios čia buvo paminėtos, tai siūlyčiau sėti maždaug gegužės mėnesį. Ir tiesiai į dirvą? Galima tiesiai į dirvą, tada jau čia po paskutinių šalnų sėti, o ir kai dirva maždaug išyla iki 18 laipsnių, o jeigu nori šiek tiek anksčiau ir turi, sakykime, kažkokį šiltnamį, tai tiesiog į vazonėlius šiltnamį ir po to išsodinti į tą jau nuolatinę lysvę. Gerai, ką mes dar galim iš augalų paminėti, kurie tai žalumai tinka? Burnotis, taip, sakym. Tada galima tokį įdomį pavadinimo dantį krepštis, lotiniškai ame vis naga. Jis taip pat yra Ar tai tikrai augalas? Taip, tai yra augalas. Šiaip dantų pasikrapšyti, nežinau, kaip nelabai gautasi galbūt. Bet jis atrodo gražiai tiek savo žydėjimo etape. Tai yra apačia žalia, viršus baltas, bet iš tikrųjų labai tos žalumos daug atrodo. Ir kai nužydi ir sudžiūna, irgi galima panaudoti tuos žiedynus, sakykime, sausoms puokštėms. Kaip ir toks visai naudingas augalas, jisai gerokai ilgiau gali būti. Tada juodgrūdės. Tai. Jas tikrai galima sėti į dirvą, sėti, sakykime, kas kokių porą savaičių. Ir, na, tai yra puikus užpildas puokštėje. Smulki gėlė ir šiek tiek tas jų apatiniai žiedlapiai yra žali ir irgi priskirčiau žalumai. Dekoratyvinės morkos arba laukinės morkos. Laukinės morkos yra baltos, o dekoratyvinės yra įvairaus burgundinio atspalvio. Tai iš tikrųjų jos priduoda labai gero atspalvio, ypač rudeninėse puokštėse, kai turi, sakykime, kokią oranžinę ar persikinį jurginą ir įdedi burgundinę morką, tai iš tikrųjų atrodo gan prašmatniai. Skamba labai gerai. Ar aš teisingai pastebiu, kad dabar, kalbant apie puokštės, kad jos atrodytų šiuolaikiškai, mes daugiau naudojam tokių orinių kažkokių augalų ir ypač skėtinių žiedynų, nes mes jau čia kalbėjom apie krapus visų pirma, nes krapų žiedynus tai jau visi pažįsta, na ir morkų žiedynų gal ne visi žino, kaip žydinti morką atrodo. Ir dar, kad galima panaudoti tokį augalą puokštį. Galima pasisodinti ir iš morkų ir gauti žiedų. Iš paprastų morkų, tai jeigu mes jas paliekam, pamirštam ir jos išleidžia žiedinus. Arba tiesiog vat, iš rūsio pasimorkas ir susodinti į daržą ir jos pražys. Nu va, ir morka į puokštę, prašau. Ir nieks neatspės, kad ten morka. Bet ar aš teisingai sakau, kad čia jau toks šiuolaikinis toks priedas, ar ne? Nes aš pastebiu kaip ir lauke, kalbant apie naturalistinį dizainą, apie tos varpinius augalus, apie naujas formas, kurios atsiranda gėlynuose, tai ir puokštėse turim panašumų kažkokiu, ar ne? Iš tikrųjų taip, ir dar pridurčiau, kad šiuolaikiniai floristai dizaineriai, nes iš tikrųjų yra žmonės, kurie
kuria būtent iš gėlių, jie stengiasi naudoti kuo daugiau natūralių medžiagų, kuo daugiau natūralių augalų, džiovintų augalų. Ir tai yra taip pat tendencija, tai yra susiję, manau, ir su dabartinė situacija gamtoje, klimato kaita ir na, tas toks požiūris būtent ir atsiranda dėl to, kad mes realiai turime naudoti kuo daugiau natūralių dalykų. Aišku, tos puokštės jos yra ne tiek, kad šiuolaikinės, bet jos yra naturalistinės, bet galima jas vadinti šiuolaikinėmis dėl to, kad, sakykime, seniau tų tokių naturalistinių puokščių jos nebuvo taip vertinamos, kaip dabar. Nes kiekvienas susiaugindavo, kiekvienas matydavo pas močiutę darželiuose ir tai asocijuodavosi kartais net su prasta gėlė. Mhm. Tačiau dabar, kai visi daugiau migruoja į miestus, aplinka urbanizuojasi, realiai žmonės vėl grįžta į gamtą ir tai visi matosi visose srityse, taip pat ir floristikoje, ir želdyno turbūt dizaine, kad žmonėms reikia tos gamtos atkartojimo. Tiek aplinkoje, tiek sakykime, ant stalo puokštėje. Na, iš tikrųjų, ir man dėl to buvo labai įdomu sužinoti augalų, ne tik tokių tradicinių, kaip kosmėjas ir jurginai, bet ir tokių kaip dekoratyvinės morkos. Noriu klausytėms priminti, kad Facebook'o grupėje augalų entuziastai mes iškart po šios laidos surašysime visus šiuos minėtus augalų pavadinimus, kad galėtumėte pasieškoti, jeigu negalėt pasižymėti dabar. Ir pamatyti, kaipgi jie atrodo. Ir dar norėčiau Angeliną paklausti, kalbam apie floristus ir apie šiuolaikinius floristus, tačiau tavo pačios veikla nėra floristika, tai yra skintų gėlių ūkis, teisingai. Taip. Ir iš tikrųjų labai įdomi veikla, labai tokia netradicinė, labai įdomi, bet girdžiu vis daugiau žmonių, kurie irgi galvoja, kad galbūt būtų labai smagu auginti gėles ir leisti laiką gamtoje apsuptam augalų ir žiedų. Ir viskas skamba taip romantiškai. Tai noriu tavęs, Angelina, paklausti, kiek yra romantikos šioje veikloje ir kiek vis dėlto juodo darbo? Tai norėčiau paminėti, kad aš irgi sutinku. Iš tikrųjų, pasirojame du beklį žmonių, kurie norėtų, sakykim, dirbti su augalais. Ir tai yra labai šaunu, nes kuo daugiau, sakykim, žmonės susipažins su augalais, tuo žinos, iš kur viskas kyla. Bet, aišku, nebūtinai tai turi patapti profesiją. Tai kalbant apie tuos įvairius niuansus, romantika ir juodas darbas, tai mašiau apie tai, tai sakykime, man galbūt tos romantikos yra daugiau, pavyzdžiui, negu mano vyrui, kuris taip pat dirba ūkėje linkėjimai. Tai vat, bet sakykime, jeigu lyginsim kažkokį daržovę auginimą ar ten gėlių auginimą, galbūt tie žmonės žiūri vienodai romantiškai, tai priklauso nuo jų vidinės motyvacijos. Tai jeigu motyvacija didelė, romantikos santykis irgi yra didesnis. Jeigu tos motyvacijos yra šiek tiek mažiau ir galbūt na, daugiau linkstama į piniginę pusę, tai tos romantikos gali būti labai labai mažai. Nes iš tikrųjų, kad pasiekti tam tikrus rezultatus, reikia nemažai laiko, investicijų ir daug rankinio darbo, bent jau mūsų atveju. Mes esam ūkis, kuris augina apie 60 įvairių rūšių augalų ir veislių, nežinau, virš 200 galbūt. Aha. Ir mūsų tikslas tiesiog pateikti floristams ir kitiems žmonėms kuo daugiau įvairesnių augalų, kad jie galėtų kurti nevaržomai. Tai tokią, sakykime, sudėtį suvaldyti yra, na, iš tikrųjų sudėtinga. Taip, nes be abejo yra sezoniškumas, visa kita, to labiau, kai jūs vadovaujatės daugiau mažiau tvariais principais, tai galbūt nuo to dar sudėtingiau. Taip, ir tas tvarumas, sakykime, kartais pakiša koją, nes gauti kažkokį finansavimą irgi yra sudėtinga, nes viso Europos Sąjungos paramos jos daugiau žiūri į gėlių auginimą šiltnamiuose, o tokios šakos kaip auginimas atviram grunte jos kol kas nėra. Tai va, tai bet
grįžtant prie tos romantikos, iš tikrųjų dirbti yra žiauriai smagiau gėlių lauke, negu ten kažkur pasirinkus prie ridikų, bent jau man. Tai iš tikrųjų, aš tikiu, kad taip, be abejo, kiekvienas darbas reikalauja savo duoklės, bet aš labai tikiuosi, kad vertinamas yra lietuviškas augalas kaip vietinis produktas ir kad ne tik floristai, bet ir apskritai kiekvienas iš mūsų įvertinsim tas lietuviškas skintas gėlės. Ačiū, Angelina, už tai, kad pasidalinai savo rekomendacijomis šiandien. Kalbėjome su Angelina Kurauskinė, skintų gėlių ūkio įkūrėja. Na, aš esu Lina Liubertaitė, modernių apželinimo kursų Geltonas Karutis įkūrėja. Ir šios laidos taip pat galėsite perklausyti dar kartelį internetinėje svetainėje www.žiniuradijas.lt. Laidos Augalų entuziastai rubrika Geltonas Karutis remia Agrochema. Lietuviškos trašos nauja jėga jūsų augalams. Daugiau informacijos agrochema.lt. Augalų entuziastai.